Sveiki, aš esu Gratas Irgedas ir čia yra mano svajonių vienuoliktukas. Komandos vadinimas būtų Belo Horizonte, tai Brazilijos miestas, kurį esu užsivadinęs fantasy Premier League žaidime. Išsidėstymas 4-3-3, vartuose Buffonas, dešinis gynėjas Filipas Lamas, kairis Roberto Carlosas ir vidury būtų Fabio Cannavaro su Van Dijk'u. Tai, manau, visapusiškai stipri gynybos linija ir vienas yra Ballon d'Or laimėtojas, tai daug ką pasako. Trys saugai, šeštas atraminis būtų Sergio Busquetsas, aštuntas Kevinas De Bruyne ir dešimtas populiai būtų Ronaldinho. Tai vėlgi kiekvienas užima savo pozicijas, vienas daugiau gynyboje, kitai atakuojantis ir tiesiog įvairiapusiškai papildantis vienas kitą štai. Puolimo trejetas būtų iš dešinės Lionelis Messi, iš kairės Cristiano Ronaldo ir pačiam priekyje būtų kitas Ronaldo, R9. Ronaldo su Messi tai daugkartiniai Ballon d'Or laimėtojai, o Brazilas Ronaldo tai tiesiog vienas mėgstamiausių nuo vaikystės žaidėjų.